Gimtadienis. Saulytė, matot kaip šviečia, kaip gražu. Per debesis, bet taip gražu. Kaip paskutinė saulytė šviečia. Tai Local Pubo gimtadienis, ketvirtadienį, tai lapkričio 9 dieną. Aš visada galvoju, ar 7 ar 9. Raimondas laik atsimena, kad 9. Reiktų atsisukti tuos 6 metus atgal ir pažiūrėti, nes mes atsidarėm turbūt antradienį, o oficialiai ketvirtadienį darėm atidarimą. Man taip atrodo. Bet, 9 tai 9. Tai rytoj su alumi už baro stovėsiu. Bendrausim, kas ateis, jeigu kažkas ateis. Ir gimtadienis visada faina būna, visada linksma būna. Tai geriausia gimtadienio dovana kokia yra? Ateiti. Ir tuo pačiu, kadangi jau Local Pubo gimtadienis, galvoju, kada Bilaiko gimtadienis įdomu. Pirmiausia, reikėjo sugalvoti, kaip nustatytą gimtadienį, nes barą atsidarėmės birželį, o pats ženklas tai gimė dar seniau, o veikla pradeda dar vėliau vykdyti. Toksai daug visokių buvo ir pat nusprendžiau, kad turbūt teisingiausia yra gimtadienio laikyti pirmojo alaus paėmimą. Tai yra ne virimo startas kažko, o kai aš jį pasiėmiau jau išvirtą ir susikroviau į mašiną. O tai vyko gruodžio 4 dieną. Tačiau šitas gimtadienis nėra toks linksmas. Dabar gal linksmas, bet šiaip tai, kodėl jis nėra linksmas, nes gruodžio 4 dieną, kai pasiiminėjau pirmąją alų, pirmąją toną išvirto Smile alaus, buvo tokia situacija, kad prieš kelias dienas buvo uždaryti visi barai. Nebeleido vykdyti veiklos. Aš imu tą toną ir nežinau, ką daryti su jų, nes nėra kam parduoti. Tai kažkaip tai buvo, kad, liūdna. Ir tas alus prastovėjo, aš dabar galvoju, turbūt antras karantinas gavosi, ne? Turbūt antras. Tai jisai prastovėjo, mes nepardavinėjome iki gegužės galo, jeigu gerai atsimenu, buvo atidarimas, kai vėl leido dirbti barams. Ir gal tik lauke leido dirbti pradžioje turbūt. Tai buvo pilnas laukas, ten tų žmonių šalta. Man atrodo, kad tas, ar ne tą pačią dieną dar ir pasnigo šiek tiek. Bet, ar gal kitą dieną pasnigo. Bet, žodžiu, buvo tų žmonių pilna ir kažkaip visi tokie pagaliau leido išeiti kažkur išgerti alaus. Tai va, tai turbūt tas alus pusmetis stovėjo, tai tikrai nepridėjo jam gerumo. Plius tai, kad virėmės vienam bravare, tuo metu Pinys vadinasi, tai jis tikrai nebuvo geriausios kokybės. Tokios, kaip šviežias buvo vienas, bet po to oksidavosi dalis jo ir nežinau kodėl. Bet tai buvo. Tai va. Tai įsivaizduokit, dabar turim gimtadienį Bilaiko gruodžio 4 ir lapkričio 9 Local Pubo. Tai realiai viens prie pat kito. Nelabai smagu švęsti, kai taip arti. Geriau, kai didesnis skirtumas, ne? Ką. Tai gal ateis kas nors ketvirtadienį. Ir išgersim kartu alkoholio. Ar žinote, kas yra teprūmų? Visam pasaulyje teprūm yra Bravoro alaus kranų kambarys. Ne? Tai po žodžiu išvertus, tai reiškia, kad Bravoras atsidaro savo bariuką kažkokį. Taip jau įprasta yra. Nebūtinai taip, bet dažniausiai. Tai tep yra kranas. Nebūtinai alaus, gali būti ir vandens, ir kažko kito gėrimo, gali kas bėga iš krano, bet šiaip kranas. Tai Vilniaus savivaldybė mums rekomendavo šitą pavadinimą lietuviškai. Tapų namai. Teprūm galėtų būti tapų namai. Tai reikės taip ir padaryti turbūt. Padarysim tapų namai. Eitumėt, skambėtų. Bilaik tapų namai. Kas tie tapai, nežinau, bet matyt taip galima. Jeigu jie rekomendavo, galim turbūt padaryti, tada jie neprisiknis, ne? Spėkit, kas nutiko. Gavom raštą iš lietuvių kalbos kažkokius skyriaus iš savivaldybės.
Mes tą buvom gavę, jeigu atsimenate, spėjimą jau, kai atsidarėm Trakų barą, kad nebuvo parašyta, kad taip yra baras. Ir buvom baisų nusikaltėliai. Tai dabar dar blogiau. Dabar prie Bilaik Teprumo yra parašyta baras, bet jie mažai, matai, ant langų yra B raidė ir virš jos yra parašyta craft beer, local food, craft food, man atrodo, Teprumo ir dar kažkas, man atrodo. Yra parašyta. Tai jie atsiuntė man reikalavimą, kadangi šitie ženklai yra informacija vartotojui ir nesvarbu jie laukia ar viduj, jie privalo būti išversti į lietuvių kalbą ir ne mažesniu šriftu parašyta negu angliškai. Ir tai yra dizaino elementas, šitie užrašai yra dizaino elementas ir dabar aš turiu visą išdarkyti, iššvaistyti ir ant langų apkliuoti visus, nes dar žinote, mes kitos žodžius galvojame, tai ieškojame angliškų žodžių, kurie būtų trumpi, arba junginiai labai trumpi būtų. O čia gaunasi, kad jie yra ilgi. Ir kaip jūs galvojat? Ką dabar reikia daryti? Pasakos istoriją, kaip... Nežinau, kaip čia pasakyti, apibūdinti, apsigalvokit patys apie tėtos jai. Sugalvojo Artūras įdėti nuotrauką. Nusipirko alaus kromę alaus mūsų ir ant lipduko nebuvo sudėti visi ingredientai. Buvo praleistas pasifloras. Ir jį tai labai supykdė tas dalykas, nes matai viršuje angliškai parašyta jam netinka. Ir jis sugalvojo, įdėsiu į Facebooką ir pasiskūsiu visiems, kad čia va kokie blogi yra Vidmantas kaip importuotojas, kaip čia viską blogai daro ir kaip čia viskas negerai yra su tuo. Aš tik noriu priminti, kad čia iš alaus importo yra vargo belė kiek daug ir dėl to jo nieks nesima. Naujienų įvežimui nieks nesima Lietuvoje. Yra kelios kelios nedėlis įmonės, kurios to užsiema, nes yra belė kiek vargo, belė kiek žaidimų. Tai talų reikia ne tik atsivežti, ten reikia susivesti kažkur parodyti, reikia apskaityti, reikia, o jo daug, mes sakau 50-60 naujų alų atsivežam per mėnesį. Nu, grubiai tariant, didžiąją dalį atsivežam po, čia tik naujų atsivežam, dar, pažiūrėjau, alkoholius tai kartojam dažniau. Atsivežame po dėžutę, tai, žodžiu, reikia atspausdinti kiekvienam alų lipduką, ant kurio būtų nurodyti ten visi depozito reikalavimai. Ir dydžiai nemažesni ten ženkliukai negu galima. Turi būti aprašymas, importuotojas, gamintojas, nu ir ten yra reikalų. Nu ir normalu, kad nespėjai visų jų suvedinėtų sudėčių, nes jie suvedinėjai alų iš interneto, kad būtų greičiau, o sudėčių internete neskelbė niekas, aiškiai. Tai reiškia, kad tu turi rankiniu būdu kiekvieną tą alų suvesti ir sužiūrėti, kas kur yra. Pasiėmęs skardinę, nuskaityti ir surašyti viską. Jūs net neįsivaizduokite tai laiko atimą. Ir aš turiu, reiškia, gaminti 50-60 skirtingų lipdukų kiekvieną mėnesį. Nu, tai yra žiauriai daug laiko ir tai yra absoliučiai beprasmis dalykas ir absoliučiai niekam neįdomus dalykas. Bet jisai sugalvoja, kad jam čia pikta dabar, ar nuotaikos nebuvo ir įdėti. Nu ir vakar ateina pas mus veterinarinė. Kažkas iš jo sekėjų draugų, turbūt, nes aš abejoju, jis pats tai padarė. Sugalvojo, parašys skundą veterinarijai. Matai, žiauriai didelį nusikaltimą padarėm, neįtraukėm ingrediento į sąrašą. Neišvertėm teisingai. Nu ir ką jūs sugalvojot, veterinarija 2 valandas pildė savo suknistą anketą kažkokią tai. 2 valandas pildė. Tai virš valandos mane ten tą dokumento, to dokumento aš sėdėjau, po to jau sako, eikit, mes pabaigsim. Tai 2 valandas, tai dar atvažiavę, pridėkit transportą ir pagalvokit, kiek dabar pinigų mūsų visų buvo išmesta į šiukšliadėžę dėl nieko. Nes jų darbas kainavo, tai realiai pusės dienos darbas dabar, dar plus aš turiu parašyti atsakymą, jie turės atsakymą patikrinti, ir tada dar kažkas gal svarstys, nu žodžiu, grubiai tariant, diena 2 žmonių dingsta dėl vieno tokio šūdino skundo, dėl nieko. Nekalbu, kad man pikta dėl manęs, aš taip nespėjau su festivaliu, su renginiais, su barais, visko tvarkytis. Dar man atsiunčia veterinarinį. Nu, nieko jie man nepadarys, nu ir ką, nu, bet laiko ir tokių, nu, nepatogumos sukelia labai daug. Tai
noriu perduoti tam žmogui linkėjimus, kuris neturi ką veikti daugiau gyvenime kaip tai. Tikiuosi, kažkada tu turėsi savo verslą ir apie tai pagalvosi ir tau bus gėda už tai. Ką tu padarėjai ir aš esu smulkus verslas, esu įmonės, mes šeimos barai du esam. Ir dabar reikia dėl to trukdyti man dar dirbti. Aš šitai pariu juodai ir sunkiai žiauriu dirbu, o tu man dar sunkiai tokius šūdus kišti. Nu, nieko to nepasieksi, nu, tu man tiesiog pridarysi laiko, mano išmesi veltui ir tiek. Bet, nu, absurdas dėl tokio šūdo. Aš suprantu, kad tau būtų kažkas nutikę, apsinuodėjęs būtum ar dar kas nors. Tada aš dar galiu suprasti. Žodžiu, tikiuosi kažkada gyvenime tu susidursi su tuo ir tau bus labai gėda, ką tu pats darėjai. O Artūrui irgi galiu padėkoti. Maladės, pasipiktinai, paskelbėjai ir davėjai durniui į rankas įrankį kažkokį tai. Nu, kaip sakyti. Yra kaip yra. Dabar turėsim laiko susirašinėti, su jais bendrauti.